Paryžiaus madų šou paskelbtas didžiausiu visų laikų madų renginiu atvirame ore. Vienam iš pagrindinių Prancūzijos sostinės parduotuvių bulvarų vykusiame šou dalyvavo daugiau nei 500 manekenių. Renginyje dalyvavo Gineso rekordų knygos atstovai, kurie užfiksavo šį madų šou kaip didžiausią iki šiol vykusį panašaus pobūdžio renginį. Pro šalį skubantis praeiviai bandė bent iš tolo pamatyti manekenes žingsniuojančias podiumu įrengtų Hausmano bulvare. Renginį organizavo didžiausias Prancūzijos prekybos centras Galeries Lafayette. Manekenės buvo atrinktos iš tūkstančių kandidačių, kurios atsiuntė savo nuotraukas internetu. Laimingosios buvo pakviestos į Paryžių dalyvauti didžiausiame madų šou.